Good morning. Labas rytas. Ja, labas rytas, ja. I'm really honored to be in your church and I'm really thankful for the invitation. Aš man garbė būti jūsų bažnyčioje ir esu dėkingas už šį pakvietimą. I'm not making it up. I had heard many good things about this church and already after being here for half an hour I can see why. Aš esu daug girdėjęs apie jūsų bažnyčią, daug gerų dalykų ir pabuvęs šią pusvalandį matau dėl ko. I bring you greetings from Latvian Baptist churches, about 90 churches and 20 church plants. Aš noriu jums atnešti sveikinimus ir linkėjimus iš apie 80 bažnyčių baptistų sąjungoje Latvijoje ir 20 naujai įsteigtų bažnyčių. And I also bring you greetings from my family. Ir taip pat linkėjimai nuo mano šeiminos. As they were not able to come with me today. Jie negalėjo atvykti. But don't worry, it's not a Mother's Day in Latvia today, it's next week. Bet džiaugiuosi, mamos diena kitą savaitę bus Latvijoje. That's my wife Marta. Čia mano žmona Marta. Our oldest daughter Gabriela. Mūsų vyriausia dukra Gabrielė. Youngest daughter Sara. Jauniausia dukra Sara. And then our really youngest daughter whom we adopted 1 month ago Victoria. Ir pati jauniausia, kurią mes įsivaikinom prieš mėnesį, yra Victoria. That's the first day when she came to be home with us. Čia pirma diena, kai ji atsikraustė pas mus gyventi. We have one more daughter Isabella who is in heaven now she died when she was 4 years old. Mes turim dar vieną dukrą, kuri yra dabar danguje, Izabela, ji mirė prieš pusantrų metų, jai buvo 4 metukai. When I woke up this morning it was a dark and rainy morning. Kai aš atsikėliau šį rytą, buvo lietinga ir tamsu. I was not in my home but on our farmhouse. Aš ne savo namuose buvau, bet pas mūsų kaime. And I had to take a shower. Man reikėjo nusiprausti. But the water was not very warm. Bet vanduo buvo labai šaltas. And that's not the whole problem. The water pressure was quite low. Ir ne vienintelė problema, kad vanduo buvo šaltas, bet taip pat spaudimo nebuvo. Because at the same time when I had to take a shower, my cows and sheep were taking their first cups of water. Nes kai man reikėjo praustis, mūsų karvis ir avis taip pat gėrė ir neturėjom tiek vandens. And if you don't know, then cold water with low water pressure and shower doesn't work well together. Ir jeigu jūs suprantat, kad kai nėra spaudimo ir dar vanduo šaltas, nelabai malonu maudytis. And for a moment I thought, why did I agree to go to Klaipėda? Ir paskui galvoju, kodėl aš sutikau važiuoti į Klaipėdą šį rytą. After a few more minutes I was sitting in my kitchen. Po kelių minučių aš jau sėdėjau savo virtuvėj. And this passion for life was coming back to my life. Ir ta gyvenimo aistra, tas džiaugsmas po truputį pradėjo grįžti. You know that passion you have early in the morning when you wake up. Žinot, tokia aistra būna gyventi, kai atsikeli anksti ryte. It was still raining outside, it was still kind of cold. Lauke vis dar lijo, buvo šalta. But I felt that love for life. Bet aš tiesiog pajutau tokią meilę gyventi. And I had to think. Ir tada turėjau susimastyti. You know, after all the tragedies I have seen in my life. Pažvelgęs į visas tragedijas, kurias reikėjo patirti gyvenime. After pain I have experienced in my own life. Ir visą skausmą, kurį patyriau savo gyvenime. After a plane crashing into an ocean full with people. Ir turiu kažkaip eiti į susitikti su daugybė žmonių. After a ferry flips around and people and young kids die. Ir matydamas, kaip tiek nelaimė yra įvykę, kaip laivai skęsta ir vaikai miršta. After a mudslide in Afghanistan where more than 2000 people die in one day. Ir galvodamas apie 2000 žmonių, kurie žuvo Afganistane, kai nuslinko purvas nuo kalno. I sit there and I have this waiting passion and love for life. Aš atsikeliu ir jaučiu tą meilę ir aistrą gyventi, kažką veikti. And I think that creates a question. Ir aš galvoju, kad visa tai sukelia įdomų klausimą. What do we do with this passion in life? Ką daryti su ta aistra, kurią jaučiame savo širdyje?
do we just pretend life is easy and then we try to go to church to get some kind of divine insurance, hoping that nothing bad will happen with us? Ar mes tiesiog einam, tarsi nieko nebūtų, einam į bažnyčią, tarsi įsigyti kažkokį saugumo arba draudimo polisą ir sakyti, kad viskas yra labai lengva. And you know that leads into legalism. You can start to go to church out of legalism and fear. Ir tai gali vesti prie tokio įstatymiškumo ir eiti į bažnyčią tik iš reikalo. And when you see all that pain in the world around you, ir kai matai visą skausmą, kuris supa mus, you can think, you know, I will try to do good deeds, so you know, so my ferry doesn't flip and my plane doesn't crash and my ground doesn't move. Gali labai greitai pradėti galvoti, kad aš darysiu gerus darbus, stengsiuos būti geras žmogus, kad mano laivas nenuskęstų, mano lėktuvas nesuduštų ir kad viskas man gražiai praeitų gyvenime. But that's not an answer what to do with that passion in life we still have in spite of the pain. Bet tai nėra atsakymas, galvojant apie tą aistrą, kurią turime gyventi, nežiūrint viso skausmo, kuris mus supa. And I think the only reasonable response is to use that passion to look for ways to bless and serve other people. Ir manau, kad vienintelė priežastis, geriausia priežastis yra paimti tą visą aistrą, tą norą ir daryti kažką gero dėl kitų žmonių ir tarnauti jiems. And that's also the task of this church. Ir tai yra užduotis ir šiai bažnyčiai. To find that passion for life you all have. Rasti tą aistrą gyventi, kurią jūs visi turite. You want to enjoy your life, you want to enjoy nature, you want to enjoy relationships. Jūs norit mėgautis gyvenimu, santykiais, poilsiu. In spite of planes crashing and in spite of ferries sinking. Nežiūrint to, kad lėktuvai sudūžta ir laivai skęsta. And I think one of the most important questions is how do we translate that passion into serving other people. Ir galvoju, vienas svarbiausių dalykų yra atsakyti tą klausimą, kaip paversti šitą aistrą, šitą užsidegimą į tarnavimą žmonėms. A few days ago I put a picture on Facebook. Prieš keletą dienų Facebook'e įdėjo tokią nuotrauką. Because on my farm there was a little lamb which was just born. Mūsų tame kaime gimė mažas avinėlis. And I took this photo and I said 5 minutes old. Ir aš nufotografavau tą avinėlį ir parašiau 5 minučių senumo. And you know in one day more than 200 people marked they liked it. Ir 200 žmonių iš karto pažymėjo, kad jiems patinka tai. Some of those people don't even like me, but they like this picture. Kai kurie tų žmonių aš nepatinku, bet jiems patiko mano nuotrauka. Why? Kodėl? Because we like beginning of life. Nes mums patinka gyvenimo pradžia. We like when life starts. We like that passion for life. Patinka, kai kažkas gimsta, yra ta aistra gyventi, noras kažką daryti. How do we translate that passion for life into this suffering world? Kaip mums paversti ir pritaikyti tą savo aistrą, norą gyventi šitam kenčiančiam pasaulyje? And you know when I look at my job being a pastor, being a bishop. Ir kai žiūriu į savo darbą, savo pašaukimą būti pastorium ir buvimą vyskupu. But actually being a human being, being a Christian. Ne tik tais vyskupu, bet ir būti paprastu žmogumi, krikščionim. Then I realize I need to look around to see the needs. Aš suprantu, kad turiu apsižvalgyti aplinkui ir pamatyti, kur yra tie poreikiai. Not to avoid the pain, not to pretend it's not there. Ne vengti skausmo, ne apsimesti, kad jo nėra aplink mus. But to see how can I serve. Bet pažiūrėti, kaip galiu tarnauti. When I look at statistics in Latvia, then we see certain things and we can see it on the screen. Kai žiūriu į statistiką Latvijoje, pasižiūrėkite ekraną, štai keletas dalykų. Actually, about 5% of people go to church in Latvia. Latvija apie 5% žmonių eina į bažnyčią reguliariai. At the same time, only 1.5% of people read the Bible. Tik tai 1.5% žmonių skaito Bibliją. At the same time, ir tuo pačiu metu 46% say that they believe in some kind of astrology. 46% žmonių tiki astrologija. Following that, ir toliau, about half of marriages end in divorce. Pusė santokų išsiskiria, išyra. Following that, ir taip pat in some statistics I have seen that Latvia is number 4th
Kai kuri statistika byloja, kad Latvija yra ketvirtoje vietoje pasaulyje savižudybių skaičiumi. Ir jeigu pamenu teisingai, Lietuva yra labai šalia. How do we do in this? How do we live in this world? Kaip mums gyventi tokiame pasaulyje? With this passion for life we have. Su ta visa aistra, to noru gyventi. Church has to be the hope for the world, we know it. Bažnyčia turi būti viltis pasaulyje, ir jūs tai žinote. But then, when a few years ago we looked at statistics on our church. Bet kai mes prieš keletą metų pažiūrėjom bažnyčios savo statistiką. Then we had to see certain numbers which we didn't like. Mes pamatėm skaičius, kurie mums nepatiko. Almost half of our churches didn't have youth ministry. Beveik pusė mūsų bažnyčių neturėjo jokio darbo su jaunimu. That means those are churches who are not reaching out to the next generation. Tai reiškia, bažnyčios net nežiūri kitą augančią kartą. And even those churches who have youth ministry, sometimes it's really not a youth ministry, just a bunch of youth kids meeting and drinking cup of tea and eating cookies. Bet ir netgi tie, kurie turi darbą su jaunimu, kartais jie tiesiog susirenka, išgeria arbatos, kavos ir išsiskirsto. One third of our churches, that's the next slide. Kitoj matome skaidrėje, trečdalis bažnyčių don't reach out to kids anymore. Net nebedirba su vaikais. And then when we looked at all churches together, then we saw that bet žiūrėdami visas bažnyčias, ką pamatėm, next slide, kitą skaidrę, that one third of our churches hadn't baptized one new believer in three years in a row. Kad trečdalis visų bažnyčių nepakrikštė nei vieną naujo žmogaus per 3 metus. And seeing this reality in the world and seeing this reality in our church. Ir matydami tą realybę ir pasaulyje, ir matydami tą tikrovę mūsų bažnyčiose. We had to think and we have to pray what would be our response. Ir mes turėjom mąstyti, melsis ir galvoti, koks bus mūsų atsakas. And after talking and discussing and praying, we came up with a vision for our Baptist denomination. Ir po ilgų kalbų, maldų, mes sukūrėme tokią viziją, regėjimą savo baptistų sąjungoje. If I can briefly share it with you. Aš norėčiau trumpai pasidalinti ją. The next slide. Kita skaidrė. We made it up in the form of arrow just for us to easier to remember it. Mes padarėm tokią strėlę, kuri padėtų mums lengviau atsiminti. And we realized that we need to do certain things. Mes supratom, kad mums reikia kai ką daryti. But actually even more important than the things we do is the values we have as we do those things. Ir svarbiau negu tai, ką darome, yra dar ir pačios vertybės, kurios diktuoja, kaip mes tai darysime. And we realize that seeing where our church is and where we are, we need to come back to three main values. Mes supratom, kad kaip bažnyčios, kur mes esame, mums reikia grįžti prie pagrindinių trijų vertybių. And the first value we realized is that we need to do everything in our services, in our ministry. Ir pirmąją vertybę, ką mes turime daryti savo pamaldose, bažnyčiose, we have to be Christ-centered. Mes turime visą, ką bedarytumėm, statyti Kristų į pirmą vietą, į centrinę vietą. It's so easy to lose that. Labai lengva pamesti šitą dėmesį sutelktą į tai. Churches can become driven by tradition. Bažnyčia gali būti vedama tradicijos, by buildings, pastato projektų, by personalities, asmenybių kažkokių. So many churches have lost their dream. Kai kurios bažnyčios prarado savo svajones. And they have lost Christ. Ir prarado patį Kristų. It's somewhere there, but it's really not in the center. Kristus yra bažnyčioje, bet kartais ne pačiame centre. And we started to look for ways how to really be Christ-centered, so actually people experience Christ, they experience good news. Ir mes pradėjom žiūrėti, kaip žmonėms patirti Kristų, išgyventi jį, kad jie galėtų paragauti tos gerosios naujienos. So when people come to our churches, even if they don't believe, they could say, I wish if it's true, even if I don't believe it. Ir mes pradėjom tikėtis, kad žmonės, netgi kai jie ateis į bažnyčią, net jeigu jie netiki Kristumi, pasakytų, kad aš viliuosi, kad tai būtų, kad tai yra tiesa. Even if it's a confronting truth. Net jeigu tai yra tokia nepatogi tiesa. So that people could say, I wish it's true, because if it's true, it gives hope to my life. Kad žmonės pasakytų, aš viliuosi, kad tai yra tiesa, nes ta tiesa, jinai suteikia man vilties. The second value is reproducing.
Kita vertybė yra pasidauginimas. Mes norime daryti tai, kas gali pasidauginti, aukti. Mes norim daryti tai, kas veikia čia ir galėtų veikti kitoje vietoje. And then the third value is missional. We need to be with focus to outside. O trečias dalykas, mes turime būti visada su misija, orientuoti į misijas. Because you know, first missionary was God himself. Nes žinot, kad pirmasis misionierius buvo pats Dievas. Because from very first day when humanity fell into sin, God had to reach out to reach people. Nes nuo pirmos dienos, kada žmogus krito į nuodėmę, Dievas turėjo žengti pirmuosius žingsnius išgelbėti žmogų. Ir visa Biblijos istorija yra, kaip Dievas pasiekė žmogų. Remdamiesi tomis penkiomis vertybėmis, mes norim darbuotis penkiose srityse, apie kurias aš trumpai pakalbėsiu. First, we want to work with children. Pirma, mes norime dirbti su vaikais. So that every church has a healthy children's ministry. Kad kiekviena bažnyčia turėtų sveiką vaikų tarnavimą. And to do that, we started the program to train children's workers. Ir mes pradėjome programą, kuri ruošia vaikų tarnautojus. The second is youth. Antroji dalis yra jaunimo tarnavimas. To help with that, we started a program to train youth leaders. Tam, kad tai vyktų, mes pradėjom vėlgi programą, apmokymų programą jaunimo darbuotojams. The third very important is pastors and leaders. O trečias labai svarbus elementas yra pastoriai ir lyderiai. To deal with that, we had to go through quite a painful change and we had to close our existing seminary and open a new school. Ir kad tai vyktų, mums reikėjo išgyventi labai tokį sudėtingą laikotarpį, uždaryti esamą seminariją ir įsteigti naują mokyklą. And really, you know, I'm not saying to brag at all, I don't feel like that, but by God's help, we have 50 students to be trained as church planters and pastors at this moment. Bet nenoriu labai čia girtis ir didžiuotis, bet man labai džiugu pasakyti, kad šiuo metu yra 50 studentų, kurie ruošiasi būti pastoriais ir bažnyčių steigėjais. And then, of course, other conferences we do to train leaders like GLS. Ir žinoma, turim kitas programas, kaip pasaulinė lyderystės konferencija, kuri ruošia lyderius taip pat. And then the fourth area is church renewal. O ketvirtas rytis yra bažnyčios atsinaujinimas. We have all churches which need to be renewed and we have started a church assessment program to help churches to change. Mums reikia įvertinti bažnyčių veiklą ir turime tokio bažnyčios vertinimo tokią programą, kur galime padėti bažnyčiai eiti į atsinaujinimą. And then the fifth is church planting. O paskutinis rytis yra bažnyčių steigimas. And by God's help we developed a learning community for church planting teams and we have about 20 church planting teams in action. Ir iš Dievo malonės mes sukūrėm dabar 20 tokių bažnyčias teigiančių komandų, kurios dirba su 20 naujų bažnyčių. This is just our attempt to translate our passion for life into some action in this world. Tai yra mūsų bandymas paimti žmonės ir tą aistrą gyventi ir sukurti atsaką į tas visus skaudulius esančius pasaulyje. Because we have a dream that those statistics we looked at in the beginning could actually change. Mes turime svajonę, kad tos statistikos, kurias mes ką tik pažiūrėjom, jinai gali pasikeisti. That Latvia and Lithuania would not have to be in the first positions in terms of suicides. Kad Lietuva, Latvija nebūtų pirmose pasaulyje vietose savižudybių skaičiumi. And all the other very disturbing statistics we could easily find. Ir yra kitos labai tokios nerimo keliančios statistikos, kurias galėtumėm dar čia pasakyti. And I really believe that this church where you are is playing and will be playing and can be playing a big role in changing these statistics. Ir aš tikiu, kad bažnyčia kaip jūsų gali būti ir bus ta, kuri keis statistiką. But to do that we need to have that passion for life. Bet kad tai galėtumėm padaryti, turime turėti daug tos aistros gyventi. And we need to have a dream for this world. Ir turime turėti svajones, regėjimą dėl šio pasaulio. And dream is something which it's easy to lose it.
O svajonė yra kažkas, ką labai lengva pamesti. One of the most famous pastors of the 20th century is Martin Luther King Jr. Vienas iš žymiausių pastorių 20-ame amžiuje yra Martinas Liuteris Kingas jaunesnysis. Of course, he lived in the United States. Žinoma, jis gyveno Jungtinėse Amerikos valstijose. And as a young pastor, he saw that that very unfair attitude black people were experiencing in his country. Ir būdamas dar jaunas pastorius, jis pradėjo labai stipriai nerimauti, rūpintis to, kad kaip elgiamasi su juodaodžiais. Slavery was ended like 98 years ago. Vergystė baigėsi jau prieš 90 metų ar daugiau. But in this quite Christian nations there were still things imaginable happening. Ir tokioj tarsi krikščioniškoj šaly vyko neįtikėtini dalykai. Black people couldn't sit in the front rows of a public transportation. Juodaodžiai negalėdavo sėdėti autobuso priekyje. There were signs on restaurants saying dogs and black people are not allowed. Restorano iškabose būdavo parašyta, šunys ir juodaodžiai neįleidžiami. Crimes against them were not persecuted. Nusikaltimai daromi prieš juodaodžius nebuvo tyriami. And there were black people who thought, you know, we will actually revenge, we will fight back. Ir buvo juodaodžių, kurie galvojo, mes keršysim už visą tai, mes kovosime, kariausime. But as a Christian person and also as a logical person, Martin Luther realized that's not an answer. Ir kaip būdamas ir protingas krikščionis, kaip pastorius Martinas Liuteris Kingas, jisai galvojo, kad tai nėra geriausias sprendimas. And he started to talk about a dream. Ir jis pradėjo kalbėti apie savo svajonę. And his dream was not that we will revenge, we will fight back, we will kill. Jo svajonė buvo ne tai, kad mes keršysime, žudysime. But his dream was that, you know, one day black kids and white kids will play together. Bet jo svajonė buvo, kad ir juodaodžiai, ir baltaodžiai vieną dieną žais kartu. And he started to preach about this dream. Ir jis pradėjo pamokslauti apie tą svajonę. He prayed about it and he wrote about it. Jis meldėsi apie dėl to, jis užrašė tą svajonę. He lived by it. Jis gyveno tą svajonę. Then 1963 came. Ir 1963 išaušo. And in the capital of the United States a big manifestation was planned. Ir Jungtinių Amerikos valstijų sostinėje įvyko didelis mitingas. The date was set, it was August 28. 28 rugpjūčio. And Martin Luther King is a young pastor, he was only in his 30s. Jaunas pastorius, jam buvo vos virš 30, Martinas Liuteris Kingas. He was invited to be one of the main speakers. Buvo pakviestas būti vienu pagrindiniu pranešėju. And of course you can imagine that was the time when Martin Luther King gave one of the most, if not the most famous speech of 20th century. Ir to mitingo metu jisai pasakė kalbą, kuri galbūt ir yra pati žymiausia 20-o amžiaus kalba. Of course that's the dream when Martin Luther said. Toje svajonėje, toje kalboje jis pasakė. A phrase we know very well. Mes žinome ir to žodžius. But very few people know. Bet nedaug žmonių žino vieną dalyką. That in the night before that manifestation. Kad naktį prieš tą mitingą. Martin Luther King was together with his advisors in a room. Kad Martinas Liuteris Kingas buvo kartu su savo patarėjais viename kambaryje. And his friends and advisors told him, don't use that phrase anymore. Ir visi jo draugai, jo patarėjai sakė, Martinai, daugiau nenaudok šitos frazės, nekalbėk apie tai. Don't say I have a dream. Nesakyk, aš turiu svajonę. As I said, you have used it too many times and people are kind of tired of it. Tu per daug apie tai kalbėjai, žmonėms jau nusibodo tavo tie žodžiai. And that part of his talk was deleted from his talk. Ir dalis jo kalbos buvo ištrinta. August 28 came. Atėjo 28 rugpjūčio. Martin Luther King got up to give his talk. Martinas Liuteris Kingas atsistojo pasakyti tą kalbą. You can go to YouTube, not right now, but you can go to YouTube and watch the talk. Jūs galite nueiti į YouTube ir pažiūrėti jo kalbą internete. And you can see that Martin Luther King is giving his talk. He's ir pamatysit, kaip jisai sako tą kalbą. He's following his notes quite closely. Jis labai taip pakilai skaito, žiūri į savo užrašus.
It's a good talk. Tai labai gera kalba. But it's nothing we would remember many years later. Bet tai nebuvo, ką mes būtumėm atsiminę po daugybės metų. Once in a while the crowd applauds. Karts nuo karto minė truputį paploja. But you can see that Martin Luther is struggling with his talk. Bet gali pamatyti, kaip jam sunku sakyti tą kalbą. And then in the 13th minute. O 13 minutėje tos kalbos. It seems like he pushes his notes aside. Atrodo, kad jis pastumė tos užrašus į šoną. He looks up. Pasižiūri viršų. And almost like insecurely, almost like with apology, he says. Ir tarsi atsiprašydamas, taip nesaugiai, jis ištarė. I still have a dream. Aš vis dar tebe turiu svajonę. I think saying that phrase he remembers what happened 2:30 a.m. in the previous night. Aš manau, kad jis atsimenė tos žodžius ištaręs, kas įvyko pusę trijų nakties. I still have a dream. Aš vis dar turiu svajonę. And then he wakes up and I think for the next 5 minutes till he ends his talk he doesn't look back to the notes, I think. Ir paskui atrodo, jis tarsi prabunda, tarsi atsigauna ir sekančias 5 minutes jis taip kalba, užsidegęs. And he starts to go on and he said, I have a dream that one day the kids of slave owners and the slave kids will play together. Sako, aš turiu tą svajonę, kad vieną dieną vergvaldžių vaikai ir vergų vaikai žais kartu. And I have a dream that vieną dieną my 4 kids ir turiu svajonę, kad vieną dieną mano 4 vaikai will not be judged by the color of their skin but by the content of their character. Jie nebus teisiami dėl to, kokios spalvos yra jų oda, bet jie bus vertinami pagal tai, koks yra jų charakteris. And in that talk he gave that dream to thousands and millions of people around the world. Jis iš tiesų padovanojo tą svajonę tūkstančiams ir milijonams žmonių visame pasaulyje. And the world began and continued to change. Ir pasaulis pradėjo keistis ir vis dar tebesikeičia. It was very easy for Martin Luther King to lose his dream. Buvo labai lengva Martinui Luther Kingui prarasti tą svajonę. Sometimes even our friends advise us. Kartais net mūsų draugai mum patarė. It's easy to lose a dream in this life. Labai lengva pamesti savo svajonę šitam gyvenime. Failure, opposition, brutal criticism. Pasipriešinimas, kritika, visa tai stabdo. Doubts, abejonės, death, mirtis, sickness, ligos, and you give up your dreams. Ir gali pasiduoti, paleisti, pamesti svajonę. You know, even when we believe in eternal life, death is still hard. Žinot, netgi tikėdami amžinuoju gyvenimu, mes pamatom, kad mirtis yra labai sudėtingas dalykas. You can go even to a funeral of an old pastor, and it's still hard. Na, eini, pavyzdžiui, ir seno kažkokio pastoriaus laidotuvės, vis tiek yra labai sunku ten būti. But I think we should admit that there is something harder than death. Bet man atrodo, turim pripažinti, kad yra kažkas dar sunkesnio nei mirtis. There is something harder than death of a minister. Sunkesnis dalykas negu tarnautojo mirtis. There is something harder than death of a local church. Sunkesnis dalykas negu vietinės bažnyčios mirtis. It's a minister who has outlived his dream. Tai yra pastorius, kuris gyvena ilgiau negu jo svajonė. Where your dream has died, but you still live. Kur svajonė mirė, o tu dar tebegyveni. And then in your lives there are no more mountain tops to climb. Nebelieka daugiau jokių kalnų, į kuriuos norėtum įlipti. There are no goals to reach. Nebeturi jokių tikslų. You are just going through the motions. Tiesiog eini, kaip įpratęs. You just do the minimum so no one complain about you. Darai minimaliai, kiek kad niekas nesiskūstų. Maybe you live for your own comfort. Gal gyveni savo malonumui. Maybe you still have some glimpses of the passion for life in the morning. Gal turi kažkiek ryte prisiminimų, kaip atrodė ta aistra, kaip buvo, kai degė noras. But once you get to your job, that passion is lost. Bet kai nueini į darbą, ten nebėra jokios aistros. All you can do is watch some news and read some books in the evening and that's about it. Ir atrodo, kad vakare pasižiūri naujienas, paskaitai kažkiek tai knygų ir daugiau nieko gyvenime nebeveiki. The sign of maturity is not age. Brandos ženklas nėra amžius. There are plenty of old people who are not mature. Yra pilna senų žmonių, kurie yra nesubrendę. The sign of maturity is self-motivation.
brandos ženklas yra gebėjimas save motivuoti. To be more precise is actually tiksliau sakant, an ability to find a motivation for yourself outside of yourself. Tai yra gebėjimas surasti motivaciją, kuri net nekyla iš tavęs paties. And one of the most helpful things to be self-motivated. Ir turbūt naudingiausias dalykas savęs motivacijoje is to have that vision, to have that dream. Ir yra turėjimas tos svajonės, turėjimas regėjimo. To have an ability to look at reality with eyes of Jesus Christ. Pažiūrėti į tikrovę ne savo akimis, o Kristaus akimis. I think that's what it means for a Christian to have a vision for life. Man atrodo, tai reiškia krikščioniui turėti regėjimą arba matymą šio gyvenimo. To look at reality with Christ's eyes. Pažiūrėti į tikrovę Kristaus akimis. And I think it's interesting when Christ looks in the future. Ir man atrodo labai įdomu, kai Kristus žiūri į ateitį. He is not naive, he is very realistic. Jis nėra naivus, jis labai tikroviškas. He said things that there will be persecution, there will be pain. Jis sako, bus persekiojimai, bus skausmo. There will be betrayal. Bus išdavysčių. At the same time. Tuo pačiu metu. You can see that Christ's outlook to the future is always light, always hopeful, always optimistic. Matai, kad Kristus žiūri į ateitį, jis visada yra pilnas vilties, yra pilnas optimizmo. Christ's view of the future is very realistic. Kristaus požiūris į tikrovę yra toks realistinis. Sometimes certain Christian churches and groups have made it unrealistic, but Christ's view is very realistic. Kai kurios bažnyčios ir kai kurie judėjimai jie paverčia tai tokiu nerealistiniu įvertinimu tos tikrovės. At the same time it's very optimistic. Bet Kristus yra realistas ir jis yra tuo pačiu metu optimistas. And he says, I will be with you till the end of the world. Jis sako, aš būsiu su jumis iki pasaulio pabaigos. And he says, I will build my church and the gates of hell will not prevail against it. Sako, aš pastatysiu bažnyčią ir pragaro vartai jos nenugalės. So many churches have lost that dream. Daugelis bažnyčių pametė šitą svajonę. And then there are churches and denominations who have become like real estate organizations. Kai kurios bažnyčios tapo kaip nekilnojamo turto agentūros. There are churches who have become nothing more like God TV karaoke. Kai kurios bažnyčios tapo tiesiog kaip God TV televizijos stoties tokia karaoke programa. How did Christ cast the vision? O kaip Kristus perteikė tą viziją arba svajonę? In the end, I want to read the scripture from Matthew 9. Aš noriu pabaigai jums paskaityti ištrauką iš Mato Evangelijos 9 skyriaus. And there verses 35 to 38. 35 ir 30 iki 38 eilutės. Jesus went through all the towns and villages teaching in their synagogues. Jėzus ėjo per visus miestus ir kaimus mokydamas jų sinagogose. Proclaiming the good news of the kingdom and healing every disease and sickness. Skelbdamas karalystės evangeliją ir gydydamas visas žmonių ligas bei negalės. When he saw the crowds, he had compassion on them. Kai jis matydamas minias, jis gailėjosi žmonių. Because they were harassed and helpless like sheep without a shepherd. Nes jie buvo suvargę ir išsklaidyti, lyg avys be piemens. Then he said to his disciples. O paskui jis pasakė mokiniams. The harvest is plentiful, but the workers are few. Pjūtis didelė, o darbininkų maža. Ask the Lord of the harvest, therefore, to send out workers into the harvest field. Todėl melskite pjūties viešpatį, kad siųstų darbininkų į savo pjūtį. I think Jesus shows us a few things here how to get a vision and stick to it. Man atrodo, Jėzus parodo mums šią keletą dalykų, kaip pagauti tą regėjimą, tą svajonę ir išlaikyti ją. First, pirmiausia, look at the reality of this world. Pažiūrėk į šio pasaulio tikrovę. Like Jesus did, he traveled all through the villages and towns. Kaip Jėzus, jis važiavo per visus kaimus ir miestus. And then when you see it, o paskui tu paėmi sėklą. Let your heart be grasped with compassion. Tu leidi savo širdžiai, kad širdis būtų apimta gailesčio, gailestingumo. Let your passion for life be translated not into materialism, into pride, but into passion. Kad noras gyventi būtų nenukreiptas į materializmą, bet į norą tarnauti.
And then once you have some compassion for the world. Ir paskui, kai tu turi jau gailestingumo šiam pasauliui. Then you start to talk to others with it about it. Pradedi kalbėti, pasakoti kitiems apie tai. And you invite other people to pray about it. Pakvieti kitus žmones melstis dėl to. Because the task in front of us is bigger than any one of us individually can fill. Nes užduotis, kuri yra priešais mus, yra daug didesnė negu bet kuris iš mūsų vienas galėtų ją įveikti. So you, and then you invite all the other people to join you so nothing would be lost from the harvest. Bet tada pakvieti kitus žmones į tą pjūtį, kad niekas nebūtų iš pjūties prarasta. In another world, in another place Jesus says that harvest, that fields are white. Kitoje vietoje Jėzus sako, kad laukai boluoja. And you know that fields are white right before the grains fall down. Ir žinot, kad boluojantis laukai reiškia, kad sėklos, to grūdai, jie tuoj nukris. That's the time we can't miss because then the harvest is lost. Mes negalim to laiko praleisti, nes tada visas derlius, visi grūdai sukris į žemę. And I think it's such a shame that sometimes Christian churches just go and complain about how bad is this world, you know, how unfaithful, how bad people are. Ir man taip gaila, kad kartais bažnyčiose girdi to žodžius, kai žmonės kalba, koks blogas pasaulis, kokie visi neištikimi, kaip viskas blogai. Jesus looks at it and he says, well, the fields are ripe. Jėzus žiūri į tos laukus ir sako, laukai boluoja. It's not that people are bad, it's just the fields are ripe. Ne žmonės yra blogi, bet pjūtis yra didelė. And I'm very glad that your church has a passion for this town and for this country. Ir aš džiaugiuosi, kad jūsų bažnyčia turi to noro dėl šio miesto, dėl šios šalies. And really may God help us you stick to that dream and not let it go. Ir tegul Dievas padeda jums išlaikyti tą svajonę ir tą norą gyventi ir kurti. And God bless you in fulfilling that. Dievas te palaimina jūs vykdant šią misiją. Amen. Amen. Thank you. Ar galiu paprašyti visų atsistoti? May you all stand, please. Yeah. Would you like to pray? Heavenly Father, Dangiškasis Tėve, thank you that you have given us a passion for life. Dėkojame tau, kad davei mums norą gyventi. Even after tragedies and pain. Netgi po visų tragedijų ir skausmo. And we ask for your miracle. Mes prašome tavo stebuklo. That we can use this passion for your glory. Kad šitą norą galėtumėm panaudoti tavo šlovei. And I pray you for these people and this church and the leadership of this church. Ir meldžiu už šią bažnyčią, meldžiu už šios bažnyčios lyderius, vadovus. So they can grasp a vision from you. Kad jie galėtų pagauti tą svajonę, kurią tu duodi. So every member of this church could say, I have a dream. Kad kiekvienas narys šioje bažnyčioje galėtų pasakyti, aš turiu svajonę. And even when other people try to slow them down, they could say, I still have a dream. Net kai kiti bandys juos sustabdyti, jie galėtų pasakyti, aš vis dar tebe turiu svajonę. And so they could look at the world with your eyes. Kad jie galėtų pažiūrėti į šį pasaulį tavo akimis. Be realistic, not to do false promises. Būti tikri realistais, nežiūrėti kažkokius klaidingus pažadus. But to be optimistic in believing you and bring hope and healing to the world. Bet būti optimistais ir atnešti viltį į šį pasaulį. I ask your blessing on my friend Saulius, so you would bless him in the leadership of this church. Meldžiu palaiminimo mano broliui ir draugui Sauliui, kad jisai vadovautų tinkamai šiai bažnyčiai. For your glory. Tavo šlovei. Amen. Amen.